Sveiki atvykę į klausimų atsakymų sesiją, kur aš atsakau į jūsų komentarus ir pirmumo tvarka, žinoma, atsakysiu visiems, kas prenumeruoja kanalą, tai yra prenumeratoriams savo. Tad jeigu dar neprenumeruoja, tai gali tą padaryti spustelėję mygtuką žemiau ir taip mes komunikuosim, bendrausim ir važiuosim kartu turtingo gyvenimo link. Na, o šiandien tai yra už praeitą savaitę, iš principo už visą atsakysiu jūsų komentarus, kurių tikrai prisikaupė ir pasistengsiu neviršyti valandos laiko, galbūt netgi spėsiu į 45-50 minučių. Tad koncentruota visa informacija apie investavimą, apie fondus, apie tai, ką jūs turit, kokius klausimus turit ir ypač po praeitos savaitės, sakykime, visų rinkos turbulencijų bus, manau, daug įdomių komentarų. Na tai ką, važiuojam ir čia vat Neringa rašo, kad pastebėjau, kad YouTube filtrai prastai veikia, kai išfiltruoja kai kurių prenumeratorių komentarai lieka už borto. Ir Eziksas rašo, jau išsiaiškinta pagal nutilėjimą YouTube padaro visus prenumeratorių statusus privačiais, todėl prenumeratoriais statusas nėra matomas kitiems. Kaip tai pakeisti settings, privacy, subscriptions, nuimtis lankiklį nuo keep all my subscriptions private. Ir viskas. Tai ačiū labai už pastebėjimą, ačiū Eziksui už paaiškinimą, kaip visada. Ir smagu, kad ta bendruomenė kartu bendrauja tarpusavyje, ne, ir padeda vieni kitiem išspręsti problemas. Tai vat, aš nebūčiau suradęs šitos vietos ir ką aš darau su savo filtrais, na tai aš matau published, toliau I haven't responded, tai reiškia, tai yra tie komentarai, kuriuos aš neatsakiau, ir toliau yra public subscribers, jo, tai jeigu jūs nebūsit užsidėję tikriausiai public, na tai aš nematysiu jūsų komentaro. Na ir tada maniakas rašo, kodėl komentarai atrodo kažkokie netikri. Nežinau, kartais būna botai užpuola, tai iš šitos vietos reikėtų irgi žiūrėti ir atidžiai stebėti, kad ten nebūtų skemo kažkokio, bet realiai tai viską aš skaitau ant ekrano ir tie komentarai dažniausiai būna tikresni negu tikri. Tai vat, o čia čatas visas net. Labas, rašau prie paskutinio tavo video, bandau pradėti investuoti, prasisinčiau Freedom 24, ar yra galimybė sekti tavo portfelį automatiškai, kad kopijuotų tavo akauntą? Pirmas dalykas, ne, nėra tokios galimybės, antras dalykas, aš labai labai skatinu visus priimti savo investicinius sprendimus, išsiaiškinti, perleisti per kritiškumo prizmę šitoje vietoje ir tiesiog, ta prasme, nekopijuoti aklai dėl to, kad tai, kas tinka man, netiks kitam žmogui ir dar kitam. Ir natūralu, mūsų strategijos yra visiškai skirtingos, mano portfelis orientuotas į pasyves pajamas, ne į augimą, po to aš darau skirtingus eksperimentus, tam, kad jums būtų įdomus turinys, tam, kad jūs suprastumėte irgi, kuriuose vietose galimos klaidos, tad jūs prisijungę ir aklai kopijuodami mano, sakykime, tą akauntą, jūs tiesiog prisijungtumėt prie visų įmanomų eksperimentų su pinigais ir su investavimu, klausimas, ar jūs to norėtumėt. Nes mano galva, aš darau turinį dėl to, kad jums būtų įdomu ir kad jūs nepadarytumėt klaidų, nes aš suklysti galiu šitoje vietoje, bet aš kalbu apie tvarų investavimą, apie kritiškumo prizmę ir viskas, apie ką kalbu šitame kanale, nėra investavimo rekomendacijų jokių būdų, tai yra tiesiog mano idėjos, įžvalgos ir praktiniai eksperimentai su pinigais, plus yra pats investavimas. Tai šitoje vietoje aš sakyčiau, kad negalima to daryti, draudžiama ir net jeigu būtų tokia funkcija, aš jos tikrai nejungčiau. Kaip būtų paprasta ir lengva uždirbti pinigus, nei prištelį ir nesidomint rinką, ar ne? Nu, čia, vat, Dovydai, nu, tarsime, aš galvoju, kad viskas būtų faina, bet paprasčiau tikėtina būtų tiesiog nusipirkti tą patį S&P 500 per vertybinių popierių sąskaitą ir valio. Tai vėlgi, tie, kas dar neturi, tai Freedom 24, nuoroda apačioj, susirinkit visus bonusus, kurie galioja bent jau šiai dienai, aš nežinau, kada žiūrėsit šitą video, bet iki rugpjūčio 31 yra galimybė gauti iki 20 akcijų dovanų, tai užsukit, nuoroda ir akcijos sąlygos yra apačioje, ir mano portfelį jau, tai pažiūriu, seka nei daug, nei mažai 1415 žmonių, kas iš tikrųjų yra pakankamai daug. Tai vat, tai kaip susirasti tuos pačius ETF'us, tai aš esu daręs atskirus video, tai apie populiariausius indeksus, apie viską, tai galit pasižiūrėti štai čia, šitame, sakykime, video ir viskas, ir važiuojam toliau. Sekti gali, nuoroda yra po video aprašymė. Taip, sekti gali, ta prasme, tu sekti gali, bet automatiškai tau nekopijuos.
Jo, bet realiai yra toks dalykas kaip copy training. Tai yra toks dalykas, bet ir aš ir sakiau, jeigu net aš turėčiau šitą funkciją, na tai aš jos nejungčiau. Nu bent jau dabar, tol kol vyksta tokie įdomesni, sakykime, investavimo eksperimentai iš mano pusės. Tokios funkcijos kaip Bybit ar kitose kripto platformos lyg nėra, tačiau mechaniškai gali viską pirkti ir daryti taip pat ir apie kiekvieną užsakymą pirkimą gauti pranešimą. Visiškai teisingai, bet vis tiek mygtuką pirkti arba parduoti turėsi nuspausti pats. Ir tai yra daug svarbiau, nu ta prasme, nes vis tiek tai yra žmogaus veiksmas, o ne mechaninis atkartojimas ir veidrodinimas. Tu nekopijuok kaip paklavišta, nes vėliau gali verkt. Pradžiai suvo, kad jo viešai rodomas beveik 100 kaip portfelis nėra jo visos investicijos, teisingai. Čia galimai gal tik 20-30, jei ne dar mažiau, kas labai tikėtina. Visas kapitalas viešo portfelio sugeneruotas galimai tik iš Freedom 24 bonusų prieaugę dividendų į distribucijų, nors nesvarbu, kokiu būdu uždirbti pinigai. Pinigai yra pinigai. Valio, thank you very much. Šio portfelio kritimas per pus ar dar daugiau jam įtakos nepadarys jokios, priešingai nei tau. Jis gali eksperimentuoti beleką, kad žiūrovams būtų įdomu žiūrėti ir galbūt protingai kažką pritaikyti ir savam portfeliui. Emilis rodo viešai, kaip į indeksą investuoja viename iš portfelius, spėk, kiek ten jį sekančių lyginant su Aleksandru. Sudeginsi viskas, spėk, ką kaltinsi. Nu tai va, čia žiauriai geras įžvalgos, Arvidai, tai net man, aš nieko nekomentuosiu daugiau. Jei jis į kažką investavo, pavyzdžiui, 2K, tai tu primesk pagal jo kapitalą, kiek tu gali įdėti, spėjų 20 eurų ir nesiektų investiciją tokiem, kaip tamsta pradžioj tik į indeksą investuoti ir tai dar ne bet kokį, nes verksit vėliau, Lietuvos žmonių naivumas, žiūriu, neturi ribų. Ačiū, kad už mane viską susakei ir tai yra vienas geriausių komentarų įtariu per paskutinius pusantrų metų apie tai, kad tikrai neverta kopijuoti aklai ir kad kiekvienas turėtų priimti savo asmeninius sprendimus. Apie tai, kiek šitas portfelis sudaro mano bendro kapitalo, tai tu esi irgi visiškai teisus, tad šitoje vietoje tiesiog, ta prasme, tai yra eksperimentinis, sakykime, portfelis tam, kad aš padaryčiau edukaciją ir kad tas turinys būtų įdomesnis negu, kaip tu sakai, sekti indeksinį portfelį. Nes sekti indeksinį portfelį yra tas pats, kas atsidaryti S&P 500 ir, oh well, ta prasme, grafiką ir uždaryti. Tai jo, šita vieta, aš manau, kad turėtų sugeneruoti daug daugiau dėmesio. O mano užduotis su dėmesiu yra edukuoti apie tai, kad indeksinis investavimas yra geras. Tai šitoje vietoje, vėlgi, YouTube kanalas skirtas pritraukti dėmesį, paskatinti domėtis investavimu ir suprasti, kad pirmieji žingsniai visgi turėtų būti baziniai. Tai yra efektyvus taupimas, tai yra indeksinis investavimas, tai yra pradžia ir domėjimasis vertės akcijomis, augimo akcijomis, dividendinėmis akcijomis, tai yra bazė. Ne, nu, ta prasme, visiška bazė. Suprasti skirtingas turto klases, kas yra akcija, kas yra obligacija, kas yra fondas, kas yra svertinis fondas ir taip toliau ir panašiai. Tai nuostabus komentaras, nei vieno laiko ant šito komentaro, hevra, prasme, aš stebiuosi. Tai vat, nu ir čia matyt dubliuojasi tas pats, tai jo. Tai ačiū Arvidai labai, superinis išaiškinimas, aš geriau paaiškinti nelabai galėčiau. Ar teko domėtis eToro, kuo skiriasi nuo Freedom 24? Teko domėtis eToro, tai yra, vėlgi, ten yra CFD, Contracts for Difference, aš apie tai esu kalbėjęs ne vieną kartą, ir šitoje vietoje, jeigu reikėtų persikelinėti portfelį iš eToro į kažkurį kitą brokerį, tikėtina to padaryti nebūtų galima, ar aš turiu eToro? Ne, dėl kokios priežasties, dėl paprastos priežasties, nes turtas priklauso ne man. Ar tai yra smagi platforma pasižaidimam, visokiem copy tradingam ir taip toliau? Taip, prasme, bet jeigu mes kalbam apie tvarų ilgalaikį investavimą, tai šitoje vietoje visiškai netinkamas sprendimas mano subjektyvę nuomonę. Yra pilna kitų platformų, kur turtas priklauso mums, tai yra tie patys interaktyvai, tai yra tie patys Freedom 24, yra Trade Republic, Lightyear ir taip toliau ir panašiai. Tai šitoje vietoje kiekvienas galėtų atsirinkti savo dividendiniam savo portfeliui. Aš asmeniškai naudoju Freedom 24 ir nuorodą rasite apačioj, bet jūs galite rinktis bet kurį jum patinkantį brokerį. Tik svarbiausia, kad turtas ten priklausytų jums. Ir vėlgi, nei vieną kartą kalbėjau, kad verta diversifikuoti net ir tuos pačius brokerius, nes netyčia, jeigu vienam kažkam kažkas nutiktų, tai kad būtų iš karto galimybė visą savo kapitalą perkelti iš vieno į kitą ir nesukti savo galvos. Tai va, taupyti tikrai nėra sunku ir viskas pasiekime, tik taupyti reikia ne į dėžutę namie. Visas mintis išsakytas yra teisingos, kurioms reikėtų pasiekti.
Ačiū labai. Čia yra kiek iš tikrųjų kainuoja svajonės video, tai pasižiūrėkit. Tikrai labai smagiai ten ir man pačiam susižiūrėjo. Puikiai, čia yra apie Nekšerį, Roburą ir Nasdaką palyginimą, tai vėlgi, jeigu ten padariau kažkokių skaičiavimo klaidų, tai soriuką, pasakykit, pataisykit, bet ten skaičiavau tiesiog taip, kaip būčiau skaičiavęs pats savo. Fonas taip tamsus už tave, blogas feng shui, netaupyk ant elektros. Tai jeigu išsiėmė iš Robert Franklin fondo anksčiau negu 5 metai, ten lygtais nuskaičiuoja papildomai. Kažkur buvai ten užmatęs tą info, ar netaip supratau, gal pataisykit. Teisingai, netaip supratai, išėmimas ir yra nemokamas, tai va tik tai tiek, kad na, ta prasme, pats turto valdymas ten yra brangesnis, tai jeigu tu išimsi po 5 metų, nu, tai natūraliai būsi sumokėjęs už turto valdymą daugiau. Tai tiek. Ten buvo palyginimas tik tai šitų dalykų, daugiau aš nieko ten nelyginu. Sveikas, gal žinai, kodėl į mailą žiauriai spamino pasikartojančius pranešimus apie tavo atliktus veiksmus? Pavyzdžiui, gaunu kiekvieną dieną po 10 mailų, kad tu 24 dieną padarei ribotą užsakymą, prieš 5 minutės dabar gavau. Ir čia yra 3 dienos atgal, tai vadinasi rugpjūčio mėnesį jau gavo žmogus Liepos 24. Ok. Ribotas užsakymas has been performed, client code, tututu. Apie šitą aš pranešiau supportui, sakė, kad sprendžia, jau savaitę šiaip sakė, kad sprendžia, tai nežinau, turėtų susitvarkyti. Apie šitą dalyką jie yra informuoti ir aš matau, kad žmonės unsubscribina, tai iš tikrųjų aš galvoju, ką jūs galit padaryti. Tai jeigu jūs sekat, sakykime, portfelius, tai ateikim, sakykime, aš vat parodysiu ant Justinos portfelio prekybos sąskaita ir mes pasižiūrėsime, sakykime, one subscription, ne, ir prenumeratos, sakykime, čia vat yra pranešti apie sandorius, bet pranešti apie užsakymus aš esu išjungęs šitą varnelę. Tai jeigu jūs norit, jūs galit pasižiūrėti ir uždėti pranešti apie sandorius, tada jūs nematysit mano užsakymų, kurie aktyvūs kabo rinkoje, bet jūs galit tiesiog užeiti ir pasižiūrėti, ar aš tokius turiu. Tai pranešimas apie sandorius, aš sakyčiau, svarbus dalykas, pranešti apie užsakymus galit išjungti ir tada jums tikrai nespamins šitos vietos. Tai va, tai čia yra šita dalis. Good, važiuojam toliau. Taip, čia comments. Oi, kaip laukiu naujienų rubrikos, kai marketas taip kraujo ir toliau kraujos. Tai va, taip, išėjo naujienų video, vėlgi komentarai bus viršuje šitoje vietoje, tai dar paskaitysiu aš juos. Rugsėjo dipas atėjo rugpjūtį. Taip, dar ne vakaras ir judesys bus dar geras. Pakalbėsim apie tą dipą, viskas ok. Labas, Aleksandrai, ką manai apie ULT ETF, kiek stebėjau turėjai šio akcijo, dabar viską išsipardavė. Gal, tai gal nebeverta jų laikyti, kai taip stipriai važiuoja į apačią, gal ką gali pakomentuoti. Tai kiekvieną sprendimą priima pats, aš dariau, man gavosi 3 mėnesiai praktiškai praktinio eksperimento su YieldMax'ais visais, apie kurį padariau atskirą video ir pasakiau tenai, kodėl aš išsipardaviau. Tai būčiau labai dėkingas, jeigu susirastume tą video, kur yra visiškai neperseniausiai padarytas apie eksperimentą, eksperimento rezultatus. Ir kodėl aš jį pardaviau, tai atsakymas paprastas, tiesiog ten dubliavosi tai, ką aš ir taip mačiau, kad turiu. Tai man daryti sviestą sviestuotą ant sviesto ir dar su ikrais, nu kaip ir nesąmonė. Tai va, tai aš sakyčiau, kad tiesiog aš pasirinkau tai, kuo aš asmeniškai tikiu ir tai, kas man asmeniškai tinka į portfelį, o klausimas, ar pačiam ULTI pagal sandarą tinka į portfelį ar ne, tai reikėtų spręsti jau pačiam. Tai va, tai ar aš jį turėčiau, aš sakyčiau, galima jį turėti iki ten 10% max bendro krepšelio, jeigu žiūrėti, jeigu kyla toks klausimas, ne? Jeigu nekyla tokių klausimų, na, tai tada galima ir daugiau jo turėti, jeigu tu supranti labai aiškiai, kas ten yra per daiktas. Tai siūlau pasidomėti, pasižiūrėti ir nuspręsti, ar parduoti ar ne. Tai vat, good. Labas, nerandu info, kaip padaryti vertybinių popierių pervedimą, žodžiu, noriu akcijas persimesti iš vienos sąskaitos į kitą ir nežinau, kaip tai teisingai padaryti, nes noriu pridaryti klaidų. Tai tą galima labai lengvai padaryti, prie naudotojo srities reikia ateiti ir yra vertybinių popierių pervedimas. Tai aš esu daręs video apie tai, kaip teisingai naudotis platformą, užsukit ir ten pasižiūrėkit, ten bus labai daug išsamių dalykų, tai yra vertybinių popierių pervedimas irgi bus, tik tai man reikės atsidaryti sesiją,
kur gali nutrūkti filmavimas, aš dabar galvoju, nu, bet pabandom. Atidarom tą sesiją. Sesija atsidarė. Nu tai vat, ir ką mes galime padaryti, tai yra vertybinių popierių deponavimas, išėmimas arba tarp savo sąskaitų. Nu, tai pasirinkite sąskaitą įskaitimui, tai sakykime, aš pasirinksiu šitą. Įveskite simbolį, nu tai tarkime O, US, ne? Kiekis, aš ten turiu 605 vienetus, nu tai vat, pavyzdžiui, 5 vienetus. Ir aš patvirtinu ir persivedu, viskas, ta prasme, tai yra antiek paprasta. Ir tada kitoje sąskaitoje atsidurs iš karto pinigai. Tai kaip ir viskas valio. Tai vat. Tai kaip ir viskas good. Nu tai tikiuosi atsakiau šitą klausimą. Taip. QYLD ir JPQ rašo, kad parduoda call options. Teisingai. Jei teisingai suprantu, abu fondai turi iš esmės tą pačią strategiją, kad parduoti call options susijusio su Nasdaq 100. Taip, teisingai. Taip pat rodo, jog šie fondai persininkė 69%. Logiška, nes jie abu turi labai labai panašią sandarą. Ar šiuos abu fondus galima laikyti tos pačios strategijos, tik skirtingų valdytojų? Visiškai teisingai. Visiškai konkuruojantis fondai toje pačioje strategijoje. Taip, tai yra visiškai konkuruojantis fondai toje pačioje strategijoje, tik tai skirtingų valdytojų, dėl to viskas ir yra. Aleksandrai, kart kol fondai pribuoja tiek augimo potencialą, tiek ir smukimo, tai reiškia didesnį stabilumą. Klausimas, ar taikant Core Satellite strategiją, turint brandulį apie 70% ir labai aukštos rizikos, krypto, YieldMax ir panašiai dalį apie 20%, kart kol fondą būtų tikslinga laikyti portfelį apie 10%, su tikslu sukurti daugiau stabilumo portfelį. Aš manau, kad visiškai teisingai, logiška, jeigu mes turim pagrindinį indeksą, tada galim prie pagrindinio indekso prijungti dalį svertinio indekso, dalį call options indekso ir dalį, sakykime, kažkokių super high yield aktyvų, kurie generuotų tų pasyvių pajamų. Ir viskas labai smagiai. Tai vat, tai galima tą daryti, aš manau, ir tikrai džiaugtis. Ar ne per daug skirtingų instrumentų pirki, Aleksandrai? Aišku, suprantu aiškiau žmonėm, kaip kas veikia, plus didinį diversifikaciją, bet ar sugebi sekti viską, kur kas kyla, leidžiasi, ar outperformina, ar underperformina indeksus? Eiliniam mirtingajam su 100 eurų per mėnesį tokie video nelabai aktualūs turėtų būti. Šiaip aktyviai klausau jau virš metų tave su Emiliu, ieškau naujų negirdėtų minčių, šaunuoliai. Gaila tik, kad užrišot podcastą, kur darėt su sporto treneriu, su tuo stambesniu vyruku. Ain, čia mūsų su Daumantu ir Laimanu podcastas buvo. Galėtumėt su Financial Finance komanda pakurti panašaus tipo podcastus. Tai jeigu jūs norėtumėt, kad mes ten trise, keturiese, pavyzdžiui, susėdę padarytume podcastus apie investavimą, apie finansus, bendrai paėmus, ta prasme, tokius ilgesnius podcastus bendrai su visais, tai gal ir būtų faina, tai parašykit tokias idėjas ir jeigu surinksim pakankamai tų pačių laikų ir to pačiu dėmesio, nu, tai mes galėsime padaryti visą tai. Tai vat, dabar ar ne per daug, tai ne, aš manau, kad ne per daug. Kitas momentas, ar aš seku, ar aš viršiju indeksą, ar underperforminu, tai, tapsme, ne vieną šimtą kartų tikriausiai esu pasikartojęs, kad man yra nesvarbu, ar aš viršiju indeksą, ar neviršiju. Aš turiu savo strategiją, savo viziją, kuri orientuota į pasyves pajamas ir, tapsme, yra 99% tikimybė, kad aš nelenksiu S&P 500 indekso vidutinio pelningumo, nepaisant to, kad pastaruoju laiku lenkiau. Tai, žinai, šitoj vietoj tiesiog aš darau tai, kas man atrodo teisinga, aš darau tai, kas man atrodo įdomu, aš testuojusi naujus projektus, testuojusi naujus dalykus ir žinoma, ten, kur yra pakankamai daug naujumo, galima susirinkti tą vadinamą grietinėlę. Tai dėl tos priežasties, jeigu mes kalbam apie, vėlgi, kaip pavyzdys, tos pačius naujas galimybės su naujom platformom, naujus fondus, nu, naujienas kažkokias, tikėtina, kad ten dar nebus to mass adoptiono ir didžiausia grietinėlė, kaip ir sakiau, pasims tie pirmieji žmonės. Arba daugiausiai nudegs pirmieji žmonės. Dėl to aš ir darau tuos eksperimentus ir praktiškai rodau jum, ko galima būtų teoriškai tikėtis, pliuso, minuso, nuostolio, augimo ir taip toliau ir panašiai. Tai, jep,
Taip, laikų pridėta labai gerai, Rolandai, ačiū. Gal galėtum apžvelgti ir išsakyti savo nuomonę apie AbbVie, farmakologijos kompaniją, kuri yra dividendų aristokratas. Ar galėtų būti geresnė alternatyva Mainui? Dividendai mažesni, bet per tą patį laikotarpį AbbVie augo daug daugiau nei Main, o ir dividendų augimo tempas daug didesnis. Tik tiek, jog nėra jokios diversifikacijos kaip Main. O ir šiais metais neteks pagrindinio savo vaisto Humira patento nuo reumatito tikriausiai. Ir konkurentai galės gaminti pakaitalus. Taipogi truputį neramino, jog dividendų augimo tempas per paskutinius 3 metus mažesnis nei per paskutinius 5 ar 10 metų. Tai lyg ir rodo dividendų augimo mažėjimą. Tai, nežinau, M. Saldauskas. Tai, ponas Saldauskai, tiesą sakant, nelabai galėčiau lyginti, nes tai yra dvi visiškai skirtingos rytis. Viena yra farmacija, kita yra business development company. Tai natūralu, kad business development company Mainas šiuo atveju turės daug didesnę diversifikaciją, bet tuo pačiu jisai teoriniam lygmenį turėtų turėti daug mažesnį volatilumą. Jisai turi daug didesnį stabilumą, sakykime, šitoje vietoje. Versus AbbVie, tai yra farmacijos kompanija, kuri žiauriai priklauso nuo naujienų ir ypač nuo visokių vaistų researcho ir developmento, tai dėl tos priežasties lyginti jų aš negalėčiau ir sudėti į tą pačią lentyną būtų visiškai nelogiška, iš mano pusės žiūrint. Jeigu žiūrėt dėl AbbVie versus Mainas, nu tai gerai, mes galime užeiti į MSN.com money ir pasižiūrėti tą patį AbbVie. Tai vat tiesa, jų ofisas yra Vilniuje Baltic Hartsuose. Tai jeigu žiūrėti, nu tai gerai, finansai, taip bendrai paėmus, nu tai grynasis pelningumas, ne, kompanijos yra tarp 8 ir 20 procentų. Jeigu žiūrėti pardavimus, nu tai ta prasme, jie padvigubėja nuo 2016 metų bendrai paėmus. Ne, ir jeigu žiūrėti balance sheetą, nu tai ką mes turim, investuotojų equity irgi padvigubėjusi per tuos pačius 6-7 metus. Jeigu mes kalbam apie Mainą, kaip pavyzdys, na tai Main Street Capital kompanija, tai mes turime šiai dienai jos PR rodiklį 8,9 versus AbbVie yra 55. Jeigu mes žiūrim į finansus, nu tai ta prasme kompanija yra paaugusi 2,5 karto irgi, bet grynasis pelningumas, atkreipkime dėmesį, koks yra tas grynasis pelningumas pačios kompanijos. Tai jie turi daug daugiau maržos klysti, ta prasme daug daugiau vietos klaidai su tokiu pelningumu. Jeigu žiūrėsim balance sheetą, nu tai jie nuo 1,2 iki 2,48 irgi investuotojų equity padidino. Tai iš principo man, turint mintį, kaip žmogui besiorientuojančiam į pasyvias pajamas, man Mainas atrodo daug tvaresnis pasirinkimas. Jeigu aš norėčiau eiti į growth stock ir growth dividend stock, tai aš sakyčiau, kad tada tikriausiai būtų AbbVie pasirinkimas, bet tada vėlgi reikia labai sekti naujienas. Turint mintį Mainą, tai man nereikia sekti naujienas, su Mainu aš vapšiai mėgu ir kartais pamirštu iš viso, kad jo turiu, tik tai priminimas ateina, kai dividendų gaunu, tai tada, Mainas sumokėjo. Tai vat, tai realiai tai yra kompanija, kuri visiškai, ta prasme, stabiliai važiuoja ir man atrodo, kad yra vienas iš geresnių, tvaresnių pasirinkimų. Tai kaip ir minėjau, dėti jų į tą pačią lentyną aš nedėčiau. Nežinau, ar atsakiau. Taip, svarbus klausimas. Okay, nu čia panašu, kad jo. Ar man vienam atrodo vyksi kaip ultra patraukliai investicija prie 16? F2.4 grafiką žiūriu, all time low, o kyla po x10-20 kartų. Ar tai ultra gera investicija, ar man tik tai patrodo? Help. Suprask, prašau, kad vyksi yra atvirkštinis fondas. Atvirkštinis vyksui fondas, jeigu mes užeisim ir parašysim vyksui. Šitoje vietoje, tai prie 16 baksų, jeigu mes pasižiūrėsim 6 mėnesių, nu tai jisai prieš, kada čia, birželio mėnesį kainavo 10, jeigu žiūrėt, sakykim, vienerių metų, nu, tai minus 35, kodėl? Dėl to, kad jis yra atvirkštinis. Tai va, ir jeigu mes kalbam apie ten max laikotarpį, nu, tai mes turim minus 9,999. Tai laikyti jį tikrai ne. Trumpam laikotarpį, kai yra rinkos turbulencijos, gali būti, kad ir visai smagu būtų jo nusipirkti. Tai va, bet labai reikia aiškiai suvokti, kad jis nebus mūsų pagrindinis, sakykime, tas pats ETF-as. Tai aš jo nelaikyčiau, tai yra short term, bet labai aiškin short term futures, bet labai turėtume suprasti, kad tai yra labai trumpam laikui nusipirkti tą ETF reikėtų. Ir jeigu mes kalbam apie 6 mėnesius, nu tai taip, rinka ten važiavo, ten sakykim, buvo jisai suvažiavęs 2,7 procentus ir po to bam pakilo nuo 10 iki čia vat iki
12, ne, palauk, plius 12, tai iki 22, nu tai 120% buvo. Nu tai jeigu mes būtume turėję pas save portfelį jo bent jau ten už kokį tūkstantį, nu tai mes papildomai, jeigu portfelis krito, pavyzdžiui, per porą tūkstančių, tai mes būtume iš jo uždirbę plius minus tuos pačius, kaip suprantama, ne, tūkstantį pinigų. Tai vat. Papildomai, tai būtume sumažinę savo minusą pagrindinio portfelio, bet jis yra skirtas hedžuoti portfelį. Tai taip. Esu matęs prieš metus du, tik nepamenu, kur turbūt internete reklama buvo įmetę, kad galima kapinių tvarkymo paslaugų užsisakyti ir net skirtingais abonementais. Tai manau, visoje Lietuvoje galima rasti, kam aktualu. Nu va, prašau, Arnas sako, nes čia aš dariau laidojimo verslo analizę, tai yra ne pati smagiausia tikriausiai rubrika, ne, bet dauguma sako, kad nu va, čia reikia tam, kad į tai įeiti, nu tai reikia čia super duper pažinčių ir taip toliau. Na, praktika rodo, kad ne. Šitoje vietoje nebūtina to daryti. Taip, buvo puikus šansas investuoti į dipą, taip ir padarėm. Nu tai valio, tai aš lygiai taip pat tą padariau. Dar tik pradėjau investuoti, daug galimybių dažnom investicijom neturiu. Nu ir valio, nu tai šiek tiek painvestavai, pasidaryk savo investavimo tą opportunity rezervą, kaip aš irgi darau. Tiesa, opportunity rezervą aš turiu pas save D sąskaitoj, vat štai šitoje vietoje, tie kas nežino, tai depozitinį sąskaitoj 1232 pinigai. Tai, sakykime, tai yra skirta tam, kad jeigu dipintų, tai dipintų. Puikus video, gerai, kad pasinaudojom ne rekomendacijai ir prie 53 nusipirkau. O, kita visa nukrita, gaila, kad nėra tiek lėšų, kiek dabar norėčiau apsipirkti. Jei dabar taip atpigo, tai kas bus rugsėjį? Tai žinai, gali būt, kad rugsėjis ateis, o rinka kils. Ir gali būt, kad rugsėjo dipas, kaip paminėjo komentarė, atėjo rugpjūtį šiek tiek anksčiau. Tai vat, tai ir truko lygiai vieną dieną. Tai, žinai, gali būti ir taip, bet su realty income'u taip, jeigu prie 53 pirkai, tai šiai dienai turėtum būti labai draugiškai pliusę, nes aš pirkau prie 54 bendrai, mano užėjimas gavosi ir dabar kaina yra 60, tai tu nuo kiekvienos akcijos 7 baksus esi pliusė, plius visi gauti dividendai, nu ir čia pokytis apie 11% pas mane, apie 12-13 turėtų būti pas tave. Tai tikrai labai labai smagu ir jo, tiesą sakant, kalbant apie meiną, kaip nusipirkau jo ten 107 akcijų prie kiam baksų, taip ir sėdys pas mane plius 2% ir stabiliai generuoja pinigus, nepaisant to, kad padypino ir vienu momentu kainavo 52 baksus. Tai sakau, labai labai patinkanti man kompanija, ne rekomendacija, bet tiesiog galvoju, gal irgi dasipirksiu, kai ateis kažkiek dividendų ir distribucijų, dar kokias 30 akcijų, kad turėčiau porą šimtų, o šiaip tikslas būtų 1000 vienetų jo sukolekcionuoti. Sveiki, super video, ačiū. Norėjau paklausti nuomonės apie EPR Properties, neblogus dividendus moka, kokia tavo nuomonė apie šią įmonę dividendiniam portfeliui, ačiū ir sėkmės. Apie EPR Properties, man atrodo, aš esu daręs video Financial Lithuanians kanale, jeigu mes užsuksime į YouTube. Taip, tai mes turime videos ir mes turim EPR Properties Fire, tai stegas buvo, Vonovija buvo. Tikrai atsimenu apie EPR, esu daręs, atsiprašau, EQR esu daręs. Taip, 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 Timeshare, Hilton Grand Vacations, šiaip viskas, kas susijęs su NT dalykais, tai keliauja į tą patį Financial Lithuanians kanalą, kur yra labai daug irgi mūsų video, tai vat VC Properties, jo, Digital Realty, EQR, nu tai reikėtų pasidomėti, galim užeiti į tą patį, reiškia, čia MSN.com money ir pasižiūrėti EPR Properties. Nu tai gerai, dabar pakrytės, jeigu max žiūrim, nu tai 7,77% dividendų, PE 18, toliau žiūrim pajamos kaip ir didėjo, pelningumas yra visai tvarus ir gražus, balansas yra irgi stabilus bendrai pajamos, įsipareigojimų lygis daugiau mažiau tas pats, nu ir toliau einam į EPR Properties Investor Relations EPR-o, tai ką mes turime, tai tu Investor Presentation, o tai kur yra mano daly, ai, nu tai čia va taip va disclaimeris. Nu tai jo, tai realiai reikėtų žiūrėti, tai yra portfolio update'ai, kokie buvo padaryti, kokie buvo vėlgi investavimo sprendimai pas juos, kur jie ir ką padarė,
Tai žodžiu, aš manau, kad būtų įdomu paanalizuoti, tai vat ateinam į EPR Properties šitoje vietoje investor prezentaciją ir pasižiūrim, kas ir kaip. Tai va, bendrai pasižiūrėjus atrodo pakankamai gražiai, turint minti, kad nekilnojamo turto kompanijos dabar pakankamai stipriai nuskriaustos dėl palūkanų normų, tai aš sakyčiau, kad EPR'as, pagal dabartinę visą situaciją gali būti, kad vienas iš geresnių užėjimo taškų galėtų būti. Tai va, tai rugsėjį, aš sakyčiau, kad galbūt būtų verta panagrinėti EPR Properties kaip kompaniją. Tai va, tai tiek yra bent jau šiai dienai iš komentatorių. Ir dabar update'ą padarom, galbūt bus dar čia tram 5 minutės atgal. Padarom update'ą, galbūt dar bus sukrytę tam, kad aš atsakyčiau. Taip, jo, dar vienas. Pradėjau investuoti Liepos 24, viskas raudonoja, labiausiai nevykas laikas jaučiu. Pradžioje tikrai nuotaikos nebuvo, bet nepanikuoju, važiuojam toliau. Tai kad nupigo, kai nupirkau. Tai vat, tai Edvardai, aš sakyčiau, kad tai yra vienas geriausių laikų prasitestuoti savo rizikos toleranciją, savo nuotaiką ir savo nusiteikimą apskritai investuoti ilgam laikotarpiui, nes vėlgi tai yra labai labai svarbu, tas investavimas ilgam laikotarpiui ir atsparumas rinkos sviravimui. Ir jeigu mes teisingai valdom finansus, tas neturėtų sukelti kažkokių labai jau ten atgrasių nuo investavimo minčių, tai kaip tik turėtų sukelti, sąlyginai tą džiaugsmą, kad okei, atpigo, valio, super, tai aš dabar galiu nupirkti daug pigiau tuos aktyvus ir ateityje aš manau, kad tu džiaugsiesi nupirkęs prie šito dipo ir prie kitų dipų dėl paprastos priežasties, nes tai uždirbs tau ilgojo laikotarpį daug daugiau pinigų, nes jeigu tu gali nupirkti su 10-20% pavažiavimu žemynu, tai įsivaizduok, kad tam, kad atstatytų į pradinę padėtį, tai sakykime tam pačiam 10% kryčio, reikia apie 16-17% pakilimo, tai reiškia nupirkęs prie dipo, tu potencialiai grįžęs į tą patį lygį, turėtum uždirbti daugiau negu kad prieš tai buvo susviravęs į apačią tavo krepšelis. Pagauni mintį, ne? Tai šitoje vietoje aš labai tikiuosi, kad tau tiks ir patiks šita vieta. Tai vat, tai valio. Tai vat, good. Čia jau yra 3 savaičių tai, ko neatsakiau, reikės matyti prasivalyti. Gerai, dabar yra public subscribers, išimam ir dabar einam prie pagrindinių tiesiog komentarų, tai irgi skaitysiu jau nuo viršaus, kiek spėsiu, tiek spėsiu, skirsim dar šiek tiek laiko ir jums. Tai įsvertinė metus pradinį įnašą vietoje NT paskolos ir padarys 7x, jau išeina būstas be paskolos per 5 metus, bet turint tokią sumą, kuri lygi arba didesnė nei būtų vertė, tiesiog sudėčiau, kad pasives pajamas generuotų kokius 8% ir būtų galima nuomotis, plus dar liktų. Labai gera strategija, tai jeigu rizikos tolerancija leidžia tą daryti, tai valio, ta prasme tikrai nuostabu. Dėkui iš turinį, norėčiau pereiti prie Nasdaq 100, bet jeigu investuoju 10-30 eurų per mėnesį ir apsimoka pereiti iš Svedų roburų, tarkim Freedom 24, kur 2 eurai per transakciją, ar užsipirkinėti rečiau, bet didesnį sumą. Nuoširdžiai, vėlgi, ne rekomendacija, bet man atrodo, kad būtų tvariau tiesiog užsipirkti kartą į ketvirtį to pačio Nasdaq'o, ir viskas, o pinigus tiesiog pildytis į tą patį Freedom 24 krepšelį. Tai vat, tai o ar verta dabar pavyzdžiui perparduoti, tai sakyčiau, Svedo roburą galima išparduoti visą, kaip pavyzdys, jį padaryti kaip pradinį startinį įnašą čianai ir toliau investuoti po tuos pačius 10-30 eurų. Kas mėnesį tik tai gausis, kad apie 100 pinigų per ketvirtį, tai tas irgi yra labai gerai. Ir vėlgi, visiems naujokam, kas žiūri, tai čia yra žmogus, kuris investuoja 10-30 eurų per mėnesį ir jis investuoja ir patikėkit manim, jis turės daug geresnį rezultatą, negu tie žmonės, kurie galvoja, kad investuoti 10-30 eurų tikrai neverta. Tai va, 4.3 nedarbo lygis, tai čia labai mažai, vien Lietuvoje buvo gal apie 7. Taip, bet Amerikoje, ta prasme, kai liečia 5%, tai yra svarbu. Na ir šiaip, čia nėra tas dalykas, kad 4.3%, tai yra tai, kad tai pradėjo didėti nedarbo lygis. Ta prasme, jis nemažėja, jisai, ta prasme, nestabilus, jisai didėja. Jeigu ir kyla nedarbo lygis, tai gąsdina, nes tai yra pirmas recesijos požymis. Tai natūralu, investuotojai reaguoja. Įmanoma paprastam žmogui skolintis kokią kitą valiutą, kuri yra pigi. Ar čia tik institucijoms įmanomas sprendimas? Žinai,
Manau, kad įmanoma, bet vėlgi tu turi būti pakankamai wealthy žmogus, tai tu kaip minimum turėtum būti profesionalus investuotojas, turintis galimybę turėti banko sąskaitas skirtingose šalyse ir taip toliau ir panašiai. Ir tada natūralu įmanoma, bet jeigu mes kalbam apie žmogų su ten 1000 eurų, tai nežinau, ką reikėtų padaryti tam. Sėdžiu su 700 minusų nuo 3K, bet kol kas laikausi ir neparduodu, žadu dasipirkinėti dar. Klausimas, Vaidai, su kuo sėdi? Tai šitoje vietoje vėlgi, žinai, klausimas, į ką esi investavęs ir ką dasipirkinėsi. Tai vat, bet valio. Įmečiau dar į sąskaitą iš taupyklės pinigėlių, kad užsipirkti. Pinigėliai jūs pinigėliai. Prisiminkit mano pasakymą apie pinigėlius. Bet šiaip labai džiaugiuosi, kad perkat dipą. Nes pufikas žino, kad ateina sunkus laikai, karas Izraelį versus Iranas, China versus Taivanas. Taip, tai ta prasme, desperai, labai gerai, kad komentuoji, nes man atrodo, kad irgi čia dar ne pabaiga, čia yra kritimo pradžia, pagąsdinimas, na prasme, prasitestavimas ir po to po rinkimų gali būti, kad mes pamatysime labai didelį dropą Amerikoje. Tai aš dėl to pakaupsiu kažkiek tai kešo šiai dienai ir pasižiūrėsiu, kaip man ten sekasi. Žulikas, niekšas, apgavikas. Tai kad čia jau logiška pirkti, kai krenta, nesuprantu, kam parduoda žmonės per kritimus. Negi ir parduotuvėse laukia prekių brangimo, kada jį apsipirkti. Nu va, žinai, su parduotuvė visiems yra labai aiškiai suprantamas pavyzdys. Su akcijų rinka, su NT rinka ir su bet kokia turto rinka, ten bet kokia praktiškai turto klasė, vat kažkodėl žmonėm neaišku, kad kai yra krentanti kaina, tai yra gerai, ta prasme. Tai yra gerai galimybei, bet tai yra blogai esamai tavo padėčiai, nes tavo makaronai, kuriuos tu ką tik turėjai, žinai, sandėlį, tai tavo sandėlys atpygo. Bet, okei, okay, kiekis makaronų tai nepasikeitė, o tie, kas gali, ta prasme, jeigu aš galiu papildyti sandėlį makaronais pigiau ir po to ateityje juos parduoti kažkam be akcijos brangiau, tai aš manau, kad tai yra labai logiškas Pericoop Life verslas, bet oh well. Kapų priežiūros paslauga Lietuvoje yra. Jeigu lietuvaičiams gyvenantiems užsienyje, jie yra tikslinis klientas. Gyvenantiems čia dar reikia padirbėti su mąstymu, nes jei purkšti kapų priežiūros paslaugas, tai pasmerkimas garantuotas, bet judame šią kryptimi. Ačiū, Ilona, tai vat, jau antras komentaras apie tai, kad laidojimo verslui vat, yra pasirodo ir pas mus tokios alternatyvos, tik aš, pavyzdžiui, apie tai nežinojau, nu man dar neaktualu. Ar yra VIX SVOL indeksų atitikimų Europoje? Galime pasižiūrėti per tą patį Just ETF. Ir parašyti VIX Futures, pasižiūrim, kas tai yra, bet jis yra Accumulating Swap Based ir jis yra, kaip suprantu, short ETF'as, yep, VIX Futures Roll Accumulating, VIX Futures Roll Index, yep, jis yra nesvertinis, bet jis yra atvirkštinis, tai vat, VIX'as ir kokia tu dar klausiai? VIX SVOL, nu tai gerai, tai yra income. Gali būti, kad tarkim US Quality Income ETF, Ultra Short Income, nu pasižiūrėkim, kas čia yra Income ETF'as, Ultra Short, ką mes turim, čia kažkas įdomesnio per variantas, net nežinau, kas tai yra, kas dar čia būtų įdomesnio. Income, Ultra Short Income, Fidelity Global Quality Income, nu tai ok, open link in new tab, open link in new tab, Fidelity, US Quality ir Global Quality, nu tai gerai, pasižiūrim, Global Quality, tai ką mes turim, visai smagus, 7 pinigus kainuoja, ką jisai čia generuoja mum, per mėnesį, per metus, pasyviomis pajamomis, yieldas yra 2,49, nu, tai nesakyčiau, kad jis čia labai income ETF'as, jeigu mes kalbam apie viso pasaulio, mes turim 2%, irgi. Nu, tai irgi nesakyčiau, kad jis čia labai jau ten income ETF. Tai va, bet šiaip rezultatus rodo, pavyzdžiui, šitas va, Fidelity US Quality Income visai gerus, ir turto replikacija, tarpsime, turto valymo mokestis nėra brangus, pilnos replikacijos fondas virš milijardo Europoje denominuotas, tai galima pagal ISIN kodą susirasti. Ir va, ten, sakykime, nuo 17 metų iki dabar 150% reinvestuojant dividendus ir virš 100% nereinvestuojant ir pasiemant dividendų. Nu, tai vat visai ir neblogas variantas, tai
galima pasižiūrėti tuos income ETF-us, kas dar čia yra iš income variantų, show all results, tai galim pasižiūrėti pagal fondo dydį, nu tai jo bus US quality, toliau global quality, income tai jį pasižiūrėjom, accumulating, JP Morgan ultra short, global equity premium ETF'as, nu tai kas čia pas mus, distributing daiktas, nu tai vėlgi full replication indeksą, ir dabar kiek jisai čia pas mus po tų pajamų generuoja, nu tai nuostabu, nieko jis čia nėra istorijos iš viso jo. Ai, nu jisai nuo 23 metų gruodžio, tai net metų jam nėra, bet kažkaip tų distribucijų, kiek jis čia mokėjo, 0,09, 0,1, 0,12, 0,12, 0,15, 0,18, 0,12 už vieną vienetą. Nu, reikėtų žiūrėti, ta prasme, pagal indeksus, bet realiai, jo, nebus labai didelių stebuklų čia irgi šitoje vietoje, bet tų variantų kažkokių yra, bet atitikmens tokiam tikrai nebus. Bet ačiū už klausimą. Aleksandra, kodėl rekomenduoji būtent Freedom 24? Tai atsakymas yra labai paprastas, aš su jais darbuojuosi jau virš 2 metų, ta prasme, aš pradėjau savo dividendinę kelionę būtent su jais. Pasirinkimas dividendinių fondų tuo metu, kai aš pradėjau, buvo gerokai didesnis, prieimas prie instrumentų buvo gerokai didesnis ir šitoje vietoje po šiai dienai visa tai išlieka. Ta prasme, man yra tai, ką aš galiu nusipirkti per Freedom, aš negaliu nusipirkti, pavyzdžiui, kažkur kitur. Ir atvirkščiai, kartais tai, ko aš negaliu nusipirkti per Freedom, aš galiu nusipirkti per kitas platformas, todėl aš naudoju ne vieną ir aš esu daręs video apie tai, kodėl aš naudoju skirtingas platformas skirtingam investavimui ir Freedom yra viena iš platformų, tik tai tie, kad naujokui tai yra viena paprasčiausių platformų pradėti, sakykime, plus jie turi tą patį efektyvų taupimą, tai jeigu nėra noro darbinti pinigus, sakykime, aktyviai investuojant arba ten perkant ETF'us ir prisimti sviravimo rizikas, tai jūs galite naudoti be sąskaitas, ilgalaikius taupimo planus, krūva dalykų, krūva user-friendly, sakykime, interfeiso, plus kaip ir jie remia šitą kanalą, jie remia šitą video, kurį jūs dabar ir žiūrit ir jūs gaunat visą informaciją, realiai nemokamai, vien dėl to, kad tas verslas sumoka man ir mums su Financial Finance, ne, už tai, kad mes edukuojame visuomenę ir skatiname tą finansinį raštingumą. Tai tiesiai išviesiai vat ir atsakyta. Dar Kris, palauk, kol prasidės. Iran versus Izrael, biški paskubėjai, dar pasigoriguos, palaukit, tik pradžia. Tai desperai viskas ok, gali būti, kad iš tikrųjų tai bus tik pradžia ir ką aš darau, tai vėlgi aš sakau, kad aš nesumerkiau visos savo pinigų sumos ir aš laukiu dar to dipo. Aš dasipirkau, nes nežinau, ar tai, aš nežinau, ar rinka važiuos iš tikrųjų į apačią dar daugiau, gal ir ne. Bet jeigu važiuos, nu, tai aš pasilikęs esu dar pinigų tikrai tam papildomam užpirkimui. Tai vat, kaip tik Krautube galvoju investuoti į Auras startupą digitalizuojantis laidotuvis. Valio, ta prasme, tai vat, matai, šiaip ta laidojimo verslo analizė visai gerai, jo. Laidojimas, šiukšlių išvežimas, vandens tiekimas gal ir ne patys pelningiausi verslai, bet tamžini, nesvarbu, krizės, marai, badai vis tiek bus reikalinga, taigi tvarumas 100%. Pritariu, tik žinai, amžini verslai, bet tai nereiškia, kad jie nesviruos per krizę ir susviruos labai stipriai ir ypač tas pats vat, Service Corporation irgi labai stipriai buvo pasviravęs. Taip, realiai pradėjau garsiai juoktis, pamatęs antraštę, vakar buvo laidotuvės, šiandien ryte su žmona gerdami kavą aptarnėjome, kaip veikia laidotuvių biznis. Nu tai, žinai, ir juokinga, ir ne, užuojauta dėl to, kur buvai, tikiuosi, kad negiminės ir ne kažkas, kas artimo. Bet life is life ir visiems bent kartą gyvenime reikės pasinaudoti tokio verslo paslaugomis, tad taip, verslas yra amžinas ir man pačiam buvo įdomu panagrinėti, kaip viskas veikia ir ar galiu aš investuoti į tai, jo. Labai gerai moki išsiaiškinti. Ačiū tau labai. Panašu, kad laikas peržiūrėti šį video dar kartą. Tai vat, tai jo, yra toks dalykas. Nuo 2020 kovo labiausiai performinės S&P 500 sektorius buvo Energy, visus likusius deda į pavėsį su plus 305% augimu, kai techas tik 180%, bet ilgesniam periode NT sektorius ima viršų labiausiai už visus, nors jo dalis yra vos 2%,
Galėtų būti ir daugiau. Geriausi rezultatai jo per paskutinius 20 plus metų 3x lenkia technologijas. Taip, ta prasme, tai yra visiškai teisingai. Aš ne vienam video esu rodęs šitą dalyką ir jeigu mes stock chartas, nu tai va, sakykime SPI, DAO, toliau einam XLK ir XLR yra real estate. Taip, ir jeigu mes paimsime, nu tai taip, real estate'as dabar netgi lenkia, vat jeigu jūs pasižiūrėtume, tai nuo, sakykime, per paskutinius 200 dienų pradėjo lenkti ir S&P 500 ir tą patį technology sektorių, tai tas pakrito. Jeigu pasižiūrėti, tai nuo COVID'o, sakykime, laiko, kur čia tas COVID'as, va, nuo COVID'o laiko, NT sektorius yra undervalued mano galva šiai dienai, ir jeigu pasižiūrėt ilgą laikotarpį, tai NT sektorius deda viską į pavėsį, ta prasme X2, X3, visiškai teisingai. Tai net per 2008 metų krešą, teoriškai tas net pakrešinus real estate marketų, jeigu mes būtume pradėję investuoti nuo 2001-2002 metų, tai mes būtume net su kryčiu šitoje vietoje turėję didesnį kapitalą, negu investuojant į tą patį S&P 500. Ir būtent dėl to mano asmeniniam portfelį, jeigu jūs pasižiūrėsit, yra to pačio realty income'o už 33 tūkstančius, kas bendrai paėmus, sudaro nei daug, nei mažai, apie 40% portfelio bendro dividendinio, ne? Tai neveltui aš jo nusipirkau dabar ir tikėtina laikysiu labai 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 ilgai, nes idėja yra labai paprasta. Perkant per paskutinius, vat aš jį pirkau, sakykime, pagrinde vasario mėnesį, vat, jo, vasario kovo mėnesiais aš jį pirkau. Tai žiūrėkit, tai aš sėdžiu gerokai aukščiau su šituo pirkiniu, negu būčiau sėdėjęs su tais pačiais techais ir S&P 500. Tai nors labai ilgą laiką sėdėjau, nu, ta prasme, undervalued šitoje vietoje ir galėjau teoriškai supirkinėti jį, bet aš manau, kad dar yra visai geras laikas, kol palūkanų normos nepamažėjo labai stipriai. Good, ateinam čionai. Labai faina apžvalga, ačiū už turinį. Ačiū. Turiu klausimą, sėku tavo portfelį ir gaunu tavo užpirkimus problemą, ta, kad laiškai už vieną užpirkimą ateina po 10 kartų. Jo, šitą jau kalbėjau, tai ačiū labai Rolandai, viskas cool, bet jo, pačioj pradžioje video paaiškino. Jo. Taip, Aurelijus Jakutis, ačiū. Čia pas mane krepšelio stabilus smukimas žemyn jau trečią savaitę, niekas nekalba apie tai. Tai ką aš tau galiu pasakyti? Žinai, vat ir čia sekantis, kada bus tikrasis kritimas? Tai, ta prasme, niekas nekalba apie tai, o čia žmogus klausia, kada bus tikrasis kritimas. Tai jeigu mes užėsim ir pasižiūrėsim, S&P 500, kad, ta prasme, nežinau, kas pas tave ten. Jeigu tave trečią savaitę gazdino iš eilės, tai taip, trečią savaitę iš eilės čia buvo vat, kritimas ir jisai buvo 8%. Tai jeigu mes pažiūrėsim, nuo metų pradžios, jeigu tu būtum pradėjęs investuoti, tai būtų dalampački tas kritimas, tiesą sakant. Jeigu tu būtum prieš metus pradėjęs investuoti, iš viso beveik nepajustum. Jeigu prieš 5 metus, nu tai, ta prasme, net prie dabar būtum turėjęs 81%. Tai, o čia būtum turėjęs, sakykime, 31% nuosmukį, tai va čia būtų prasidėjęs tas, sakykime, tikrasis kritimas. Ir kur yra dalykas, tai niekas niekada nežino, kada prasidės tikrasis kritimas, tad vienas iš paprasčiausių būdų tiesiog yra paimti ir periodiškai darbinti pinigus. Ir apie tai aš esu kalbėjęs štai šitame video, kaip tą teisingai pradėti daryti, kaip dasipirkinėti per dipus. Tai jeigu tinka, patinka, like, share, subscribe ir iki kitų kartų. Būtinai peržiūrėkit šitą video ir susirinkit bonusus iš mūsų video remėjo su nuoroda apačioje. Pelningo investavimo. Eisit laukan. Ta.